Žiūrovų gaming setup stumyklą. Palaisti čia, ant teliko žaidžia? Kėdė, tai tu durnas, su kapšu nutrinta kėdė. Ką žinau, seni, nu čia viskas zaibės iš tikrųjų, kolonėlės. S9, čia kokios raktai, anzologo. Kažia racija, ai, čia supratau, čia racija, kad pereisiu šnekėti su žmonėm, tipo, kur mentai yra. Kas čia per antenos tokios? Stereo, audio, aparatūra, 5.1 Dolby Digital. Kas čia? Slovikas čia. Šiukšliam dėt. Krėslas tai šiaip atrodo labai patogus iš tikrųjų. Toks įsipatoginį ir PC racing. Servetėlė ant kompažių, užuolaida. Staltėse močiutės. Visas biudžetas ant kėdės. Planšetė seni kompiuteris. Žemėlapį vietoj mauspado pasidėjęs. Čia iš šulios nupizdino jis šitą. Tu iš geografijos, to pudovai. Už monitorių stoji pleistakas. Tu nori pasakyti čia pleistakas? Durnas. O, čia palau. Čia fūros kabina? Čia jisai iš fūro žaidžia? Ar čia namuose pasifūra? Ne, jisai čia iš fūro žaidžia normaliai. Aš tokių tai nematęs dar prikolų. Ką iš čia gero turi toj fūrai? Parūkyt, kauliukai. Kauliukai svarbiausias aksesuaras yra. Jeigu tu neturi mašinai kauliukų, tai nusipirk kauliukus. RGB šviesytės, peilis lašinuką pasipjaustyt. Pleistaką penktą ant tokio teliko žaidi? Seni. Tu pleistaką penktą ant tokio teliko žaidi? Tu nebestumk. Ką iš čia įpysęs rankšluostį ant kėdės? Euro Truck Simulator. Va čia tai seni pavarų svirtis. Bachūras. Iš medžio įsidrožė. Su hamutai suhamutino. What the hell? Oh my god. Per darbų pamoką nemiega, čiuvas. Ne, zaibys. 5 minute crafts. Matosi žmogus, kad šalina iš šis sistemai. Jisai čia paliubom pasideda ir mano streamą žiūri. Dušai, seni. Va čia, keftėmė. Pasimokykit, hebra, jeigu jums monitoriaus reikia atskirio ar kažko, tai va ant ragelio savo toplytinio, nežinau, kokį jūs ten turit, Samsung Galaxy S2000, ten kokį, ant tokio, va ant paprastos kartonkės, nieko čia nereikia. Aš net pas nebūčiau primastęs tokių dalykų, kaip jisai čia primastęs. Va čia tai seni yra dušai. Už šitą turit paspaust laiką dabar. Ant servetėlės vardas? Šitą servetėlę man blogą vaibą duoda. Ką jisai su jo veikia visų pirma, neaišku. Seni, čia toks stovas. Ant karzinkės. Čia seni, kur saktukus dėti, žinai, tą dėžutę tokią saktukams. Ultra max čia. Aušinimas. Dėžė žiūrkėna laiko, kad palaikyt šildymą. Kas čia per monitorius? Kas čia seni per monitorius? Tu nebesvaika, tu žaidė ant tokio cesą. Mikrobanginis monitorius. Black barsai dar iššauti. Aš va ant tokių monitorių įsivaizduoju, kaip žaidžia tie žaidėjai Fivemo, kur tipo kleperiai yra hujeni. Klepina, žinai, su tom grafikom Roblox'o. Aš va taip įsivaizduoju, kad čia jų setupas yra. Išvažiavęs ir nežinau, ar spėsiu įkelt su lapeliu įrodydamas, bet jau ką galėsiu atsiųst foto vėliau. Reikia čia dabar, o ne vėliau. Dabar išvažiavęs, tai nu kur išvažiavęs? Išvažiavęs, aš esu išvažiavęs. Nu tai sorry, seni, sorry. Tikrai būtum laimėjęs, bet kadangi nėra nei lapuko nieko, išvažiavęs esi, tai tu tokiu, tai tikrai čia. Čia iš vis OP, čia yra mano spalva. Iš niekas neskambinkit. Nu mes ir netrukdysim tada tavęs. Kaljančikai, pisas, iš vis, va, kaljančika. Palauk, kaip tu gali turėti Xbox'ą ir pleistaką? Nesupratau, o nesusipyks dievai. Tu negali turėti Xbox'o ir pleistako vienam kambarį. Bet kylimas tai top. Ano. Šiaip kaip ir viskas zaibės būtų. Bet na chuja čia musgaudis yra ant lempos uždėtas. Kad musės neprisipisinėtų. Nemokami baltymai. Ble, jei naktį gaminį langas atidarytas gal ir pohui. Free snacks čia tas musgaudis yra. PSP. Ten čiešini, tušė, ten įrankiai paliubom sudėti. Cable managementas, idealus. Palauk, kiek musių yra jau dabar? 1, 2, 3, 4, 5. Vakarienį jau bus musių. Sveiki. Laukiu stumylos iš kiemo respublikos. O deminė kėdė. Alkantara kėdė čia yra. Rūkyt.
akcentų, biški faikių primėtyta. Uno žaidėjas matos, o mus gaudys kur. Stalas tai tu durnas. Tipo vintažinės? Iš tų tokių gerų lentų sukaltas, kaip pas mučiūtė būdavo. Įstum iš rankos į stalą, ranka subirėtų, o ne stalas. Seni centras stovi. Čia per giminės stalas ėjo šitas. Va čia tai setupas, va čia tai seni, va čia tai setupas, tu durnas. Va čia tai seni setupas. Kaišė, koinės, buteliukas nealkoholinio, į printerį ragelį įsidėjo, streamą žiūri, turru, ką čia valgo? Valgo, seni, skaniai, valgo, skaniai. Ventiliatorius pučia, blia, čia setupėlis tai baisus, ahujienas, ahujienas. Kas čia, seni, per tu, iš kur tu čia tokių gavęs vapšia girdi? Seni, tu čia normaliai, kažakas toks piktas. Skeletozo, tokią kaukolę žmogaus pasiėmęs, čia žmogų užmušiai. Nu, tipo spalvos zaibiai suderintos, bet kas čia per žaidimas, tai baby žino gaidys, jeigu būtų runescape'as old school'as, būtų va, zaibys. Kas čia seniai yra? Lietuvos po... Ką tu mėntam dirbi? Prašau, gražiai, taip atrodo mano PC biudžetinis. Eksponatas geras, veikia puikiai, ventiliacija gera, tik išvaizda, ahujena. Keftėme, čia limpučių kiek. Pala mane tak įspygina dabar. Čia tai beleka. Toks vedinimas, šiaušinimas. Kreivai stovi viskas, bet viskas veikia svarbiausia. Va čia atrodo kaip Panevežio 2-13 metų eglutė, seni. Wow, seni, o ką čia valgai? O ką čia valgai? Pufikas, ventiliatorius, dėžė kažkokia, ausinės, iki pienas. Kaip jūs galvojat, kas čia yra? Aš matau ryžiai, kečupas, karbonadas, bet tai su pienu. Babytės firminis. Jeigu vasara tau yra labai karšta, įsijungi ventiliatorių, opa, tai va. PUBG pasijungi, nes matau PUBG fanas. Tai va, ramiai iš vis atsipūtęs ant to pufiko sėdi, ramiai žaidi PUBG'aką. Pufiko viršų nuimi, gali ir pašykt vietoj, jeigu triduchą pareina. Čia pijaus setupas, jebra. FIFA 22. Pausdintuvas. Kas čia, bre? Pompa. Ką čia, kėdė pūsti ar ką čia pūsti? Pumpuoja stalą, kad į viršų kiltų. Cable managementas on top. Šiam 4, alsai už bulvinį furistą. Man atrodo, bulvinis laimės, žinok. Šiam 4, tai čia X2 nei putla. Putlas, tai čia už putlą balsuoja simpai tik tai, kaip suprantu. Jeigu norite daugiau tokių konkursų kažkokių, tai galit paremti kanalą, galit įmesti euriukų. Aš iš tų euriukų galiu padaryti tokius giveaway'us, tokius konkursėlius, kažką įdomaus. Sekantis bus su mašinom jaučiu, tai galėsit įmesti savo tambolidus, užsukit į Discordą. Pakomentuok, kuris tau patiko labiausiai.